Padavimai teigė, jog kartą pievoje ganėsi gyvuliai. Po truputį artėjo juodi debesys ir pradėjo lyti kaip iš kibiro. Pieva vis tvino ir tvino, gyvuliai pradėjo skęsti. Jie šaukė krio-krio. Gyvuliai nuskendo ir pagal jų kriokimą ežeras buvo pavadintas Krokų lanka. Krokų lanka – laguninio tipo ežeras. Ežero ilgis 4 km 100 metrų, didžiausias plotis 3 km 300 metrų. Seklus, didžiausias gylis 2,5 metro.